Turbūt nesuklysiu pasakęs, jog Kauno daktarai buvo bene populiariausia Lietuvos gauja, apie kurią medijos netilsta ir šiandien. Lietuvai einant nepriklausomybės kelius, biudžete, teisinėje sistemoje ir įstatymuose buvo begalės problemų. Viskas turėjo būti sukurta beveik nuo nulio. Atsirado žmonių, kurie norėjo tuo pasinaudoti ir manydami, jog yra geresni už kitus, ėmė užsiiminėti nelegaliomis veikomis. O jiems pasipriešinti nelabai buvo kam, pareigūnai tuomet dažniausiai dirbo tik iš idėjos, jų algos užtekdavo savaitei ar dviem, todėl jie tuo pačiu metu dirbo ir kituose darbuose. O buvo ir tokių, kurie mainais už įvairias paslaugas gaudavo kelis kart daugiau pinigų iš tų pačių gaujų, todėl kurį laiką gaujos buvo neliečiamos. Kam dirbti saugoje, jeigu dirbi policijai? Ja. Na tai grinai, kaip ir tais laikais, aišku, vis laiką pačioj pradžioj buvo tas darbas idėjinis, policijoje niekad atlyginimas nebuvo aktualiausias dalykas, tačiau atsirandant šeimai vaikams, na tas papildomas uždarbis, teisingas papildomas uždarbis, nes buvo labai daug galimybių nueiti tuo lengvesniu keliu, bendraujant su arba dengiant tuos jau nusikalstamą pasaulį, bet buvo principiniai tokie dalykai, kad, kaip sakyme, geriau užsidirbti kovojant su jais arba teisėsaugos pusėje, arba tokioj verslo pusėje saugant, vadinkim, tą verslą. Kauno Vilijampolės, tai yra Slabotkės rajone, iškilusi daktarų gauja, nors gatvėse banditauti pradėjo daug anksčiau, tačiau daugiausiai iškilo būtent 10-mečio pradžioje. Jie labai norėjo daug ir greitų pinigų, bet kokią kainą. Gaujos struktūra buvo organizuojama taip, kad kuo lengviau ir efektyviau būtų vykdomos tokios veiklos kaip verslininkų reketavimas, turto prievartavimas, finansinės machinacijos ir įvairios vagystės. Visi, kas daktarams nepaklusdavo, būdavo baudžiami įvairiais susidorojimais. Tai galėjo būti sprogdinimai, kūno žalojimas, kankinimai ar net žmogžudystės. Kaip manoma, daktarų atliktų žmogžudyšių skaičius buvo mažiausiai 30. Daktarų artilerijoje buvo dideli kiekiai automatų, pistoletų, granatų ir sprogmenų. Todėl pasitikėjimas savimi iš piršto laužtas tikrai nebuvo. Jaunuolius jie verbuodavo tiesiog gatvėje, tais laikais vargingų šeimų buvo daug, o geresnis gyvenimas lengviausiai pasiekiamas buvo banditaujant. Kieme užverbuotos ir taip vadinamos sutiktos pieškos galėdavo padaryti juodžiausius gaujos darbus. Norint suprasti daktarų gaujos veikimo metodus, galiu pateikti pavyzdį. Kai kilus vidiniam konfliktui viename gaujos versle dirbusį darbuotoją, daktarai apkaltino vagystėmis, tuomet pradėjo reketuoti jo turtą. Norėjo, jog daktarams jis perrašytų savo butą bei sumokėtų pinigų. Paskatinimui tą žmogų pasigavus ir uždarius daužė ir kankino. Tam turėjo savo taktiką, kad nesimatytų dėvint drabužius, į veidą nemuždavo, kūną talžydavo bananais per šlapias pagalves tam, kad neplyštų oda. Pasak su jo vėliau bendravusių pareigūnų, numetus drabužius, jo visas kūnas buvo violetinės spalvos. Vienas iš parodo, kaip nu, jų metodas, jų veikimo principai, kokie buvo tų daktarų. Kaip ir minėjau, kad tas žmogus dirbo, prižiūrėjo, sargavo tą vadinamą Vilijoje esantį kulinarijos cechą, iš kurio, ne, va, tai kaip ir pastoviai nuosekliai, nu, pagal anot daktarų, dingdavo tą produkciją. Ir tada nusprendė, kad tai darė šitas žmogus ir jis turi iš tai atsakyti ir nu, tą progą galbūt iš jo būtų galima paimti jo ir butą perimti. Tai, na, jį jie su stipriai sumušė, sudaužė ir jam buvo tik pasirinkimas arba emigruoti, arba parduoti savo tėvų namus, arba emigruoti ir bėgti, bet ten kažkur labai tuo metu pabėgti nuo tų daktarų nelabai kur galėjo, net ten jų kontaktai ir ryšiai jau buvo išsiplėtę po visą tolimesnį ir artimesnį Europą, arba tada bandyti su policija. Tas, aišku, pasitikėjimo reitingas tais laikais gan buvo žemas ir čia grinai tokio asmeninio kontakto dėka. Jisai kreipėsi, sutiko rašyti tą pareiškimą, jam buvo iš tų daktarų pusės paskirtas laikas susitikimo, kada atnešti kažkokį tai pirminį įnašą ir aptar tolimesnius klausimus dėl būto dokumentų perdavimo. Porą dienų buvo duota tam laikotarpiui, jisai atvyko ir tada, aišku, kiekvienam mieste buvo tas vadinamas organizuoto nusikalstamumo tyrimo tarnyba, tai atvyko ir buvo paruoštas techniškai, kad užfiksuoti tos visus grasinimus, visus reikalavimus jų ir pagal tą jau surinktų tų įrodymų visumą būtų sprendžiama kaip toliau vystyti bylą. Ir pradžiai buvo, vadinkim, tos garso fiksavimo priemonės, kaip sakyt, uždėtos, apmokytas kaip jomis naudotis, sutartų laiku daktarų, nurodytų laiku, nuvyko į tą vilulos restoraną pasišnekėti. Bet dėja, kad tas jo pašnekesys gavosi
nuo tokio grėsmingo iš daktarų pusės labai, labai rūpestingai, labai malonų pokalbį iš daktarų pusės. Jie išreiškė didelį susirūpinio, kaip jis taip galėjo susižaloti, kur jis užsigavo ir taip toliau. Ir apie kažkokius tai pinigus, apie kažkokį tai būtą jie net kreipė kaip pečiais ir nieko nebuvo girdėję. Tai faktas tame, kad kaip vėliau pasirodė, kad vienas iš tų organizuoto nusikaltimumo tyrimo tarnybos darbuotojų, kuris padėjo jį, kaip sakyt, ant jo sumontuoti įrangą, pravedė instruktažą, kaip ją naudotis. Kelių valandos bėgė skambino vienam iš daktaro artimiausių žmonių, Gudzinskui, Guzui, ir jį informavo apie tai, kad pas jūs ateina jau techniškai paruoštas žmogus ir jo tikslas gauti surinkti įrodymus apie tai, kad jūs prievartaujat iš jo turtą. Tai dėl to pasakoju, kaip sakau, tas pokalbis, na, jis įvyko, bet įrodymų tolimesnių surinktų nebuvo. Pajutusi pinigų ir prabangos skonį, gauja pradėjo pūstis. Prisižiūrėję krikštatėvio filmų, Kauno daktarai bandė atkartoti juose matytą elgesį. Pradėjo įsivaizduoti, esą itin garbingi ir rimti šulai. Jie pamėgo balius, gaujo suvažiavimus, susikūrė kažkokius nerašytus garbės kodeksus, pradėjo dėvėti kostiumus, kreibelės, spalvotus kaklaraiščius, kartais vienas kitam bučiavo rankas. Būta ir itališkų dramų, ir vidaus bei išorės intrigų bei konkurencijos. Dėl to gaujų buveinėse neretai aidėdavo šūviai. Vieną restoraną, tai Vilija, daktarai privatizavo ir pavertė savo susitikimų vietą, kur vėliau ir vyko tas garsusis daktarų gaujos sušaudymas, kai dėl valdžios kilerius pasiuntė gaujos vadeivos Henriko daktaro buvęs bendražygis pravardė Mongolas. Tačiau restoranus, barus, lošimus ir pasilinksminimus jie vis atmėgo, todėl turėjo ir daugiau panašių verslų. Apie tai man pavyko pakalbinti ten kadaise dirbusį krupie. Vilijoje buvo lombardas, buvo kirpyklos, buvo alaus baras, buvo kepykla, buvo na disko baras. Aš dirbau krupie ir ne Vilijoje, o šalia ten buvo klubas ir jame buvo uždaras kazino. Tai priimtas prie Vilijos vis tiek kažkaip? Tai pareiklausė daktarams. Kokie tie klientai, kokie va ten žmonės prie stalo rinkdavos? Turtingi. Turtingi, turintis pinigų žmonės. Daug ten pralaždavo pinigų? Vėl nuo piniginės, kiek aš savo galėjau leisti. Nu pavyzdžiui, kiek ten daugiausiai buvo pralošę? Būdavo pastoviai, tai toksai valdas, pravardė talonas. Talonas pravardė? Tai kažkur vidurgis apie 3 tūkstančių. Dolerių? O daugiausiai kiek yra tekę, pavyzdžiui, ar neatsimenat? Oi, tekė tai vienas iš Panevėžio firma paliko pas mus. Oho, o su pačiu daktaru teko bendra? Tai su visais teko. Su visa tuo metu aukštuomenė teko. Vienas žaidžia, nu aš jam kortas dalinu žaidžia, o jam pusnogė prostitutė daro masažą. Nu tai čia klasika jau. Nežinau, va tu čia jau tau, bet tai tau čia klasika, man tai čia naujovė buvo, tau jau čia kaip ir normalu. Šiais laikais, tai nenustebinčiau. Va, man tada buvo tikrai jau labai. Aš žiūrėjau taip vieną akim, aš taip mintis ne apie kortas jau, bet turiu dalinti. Kaip Vilijoje va sušaudė visus. O aš taigi gyvenu ten šalia ir man paskambina ir sako, dar pas mus mobiliųjų dar nebuvo tais laikais. Sako, žinai kas nutiko ten pas tave, jo sakau, girdėjau jau. Tai į darbą galite neiti, savaitę tada neėmėmės į darbą, paskui po truputį pradėjom eiti, bet darbo metu vienas iš mūsų eidavo saugoti mašinas, nes buvo visi peršykę, kad gali ką nors padėti po mašiną. Tai mes vaidom į Karlo mašiną, ten sėdėjau, tam tais laikais jau buvo katau. Tai va, kad nepakištų ko nors, o ten ir šūvių, visko, nu, tai, bet tai, ką žinau, toks man tai, kaip kasdienybė, taip, nu. Bet viskas turi pabaigą ir jokios čia romantikos. Žiaurūs gaujų nusikaltimai, kurie neigiamai palietė begalę žmonių, nelieka pamiršti. Vieni daktarų gaujos nariai seniai po žeme, sušaudyti ar kitaip nutopti, kiti išgaudyti ir susodinti kalėjimuose, o kiti jau išėję. Pradėjo naujus ar senus gyvenimas. O pas gaujos galva Henytė, kad ir kaip stengiasi ištrūkti, veikiausiai laisvės niekada nebepamatys.
Ačiū, kad žiūrėjote. Taip pat pažiūrėkite mano naują video apie keisčiausius paskutinės vakarienės užsakymus prieš mirties bausmę. Nuorodą į jį palikau šio video aprašyme. Iki kito karto.